Nuo birželio pirmos dienos atsiranda dviračių gatvės skirtos mišiam dviračių ir automobilių eismui. Jos galės būti ramaus eismo gatvėse, ten, kur nėra galimybės įrengti dviračių takų. Dviračių gatvėje leidžiama važiuoti iki 30 km per valandą greičiu. Draudžiama lenkti išvažiuojantį priešpriešinį eismo juostą. Dviratininkai neprivalo važiuoti vieną eilę ir kuo arčiau dešiniojo krašto. Dviračių gatvės bus žymimos naujų kelio ženklų. Daugiau apie kelių eismo taisyklių pakeitimus sumin.lt. Susisiekimo ministerija, Laisvė judėti.